Čempionų pokalbiai su Airine Palšyte. Sveiki, su jumis Čempionų pokalbiai ir aš Airine Palšyte. Šiandieną kalbėsime ne tik apie sportinius pasiekimus, bet ir apie gyvenimo iššūkius tapus mama bei patarimus, kaip sugrįžti į profesionalų sportą ir sėkmingai siekti sporto aukštumų po šeimos pagausėjimo, o taip pat ir artimiausius sportinius tikslus. Apie visą tai su manimi šiandien aš nekės nuostabi viešnia, pasaulio ir Europos jaunimo paplūdimio tinklinio čempionė ir prizininkė, 2023 metų Lietuvos sporto apdovanojimo metų proveržio laureatė Monika Paulikienė. Labas, Monika. Labas. Čia tiek vardinau tavo visokių pasiekimų, tai iš tikrųjų ta tavo karjera yra labai ilga, bet nusikelkime į laikus, kai prasidėjo tavo paplūdimio tinklinio karjera. Ir man ir turbūt daugelį kitų šita sporto šaka yra daugiau tokio laisvalaikio praleidimo forma ir tikrai labai smagus užsiėmimas. Ir kas tave paskatino pažiūrėti į visą tai kaip profesionaliai? Ar irgi pradėjai kaip nuo laisvalaikio ir užsikabinai, ar visgi pakvietė koks treneris pamatys perspektyvą? Taip, tai matai, gyvenau mažame miestelėje, Tytuvėnuose, tai mano sesuo lankė tinklinį, metais vyresnė už mane. Tai aš ten tokia eidavau palaikyti kompanijos, pasižiūrėti, kaip jai sekas ir... Pabimbinėti. Nu, taip. Ir mano buvusi trenerė Gitana pakvietė padaužyti kamuolį, nu, stokį ratuką padaužys, žinai. Nu, tai atstojau, taip nenorom, labai nenorėjau iš tikrųjų, bet labai gerai sekėsi. Tada pakvietė dar kartą ateiti vieną treniruotę, nu, aš taip irgi, gal kažką geriau kitą. Bet sesė tai, lankė ir jos, jo, tai vat realiai per sesės dėka turbūt atsidūriau tinklinėje ir likau. Tai tas toksai kelias, nu, įdomus buvo mano. Ir gana anksti tikrai pasiekėte labai daug pasiekimų su tuometinė porininkė Ieva Dumbauskaitė tapote ir Europos jaunimo paplūdimio čempionėmis ir turėjot begalę kitų laimėjimų. Ir 2013 metais tapote pirmomis lietuvėmis atstovavusiomis Lietuvą pasaulio čempionate. Po to sekė per traukėlę, po sugrįžimo vėl įvairūs pasiekimai, antrą kartą patenka į pasaulio čempionatą, skinat įvairius laimėjimus, dalyvauja turnyruose, tampat 2023 metų proveržio nominantėmis. Tai tų pasiekimų daug, ta karjera labai ilga ir koks tau pačiai yra svarbiausias pasiekimas iš visų šitų ir galbūt dar kita mintis, kai labai anksti pradedi pasiekti labai daug ir po to seka pertrauka, vat kaip nepalūžti psichologiškai galbūt ir tikėti, kad dar savy turi kažką? Tas mano sezonas, ne sezonas, gal tie visi metai tinklinėje iš tikrųjų visko turėjau ir pertraukų ir truputį nuo sporto pabėgusi buvau ir vaikučiai, tai... Turbūt, aš visada kartuoju visiems, kad aš visada žinau, kad aš niekur nepabėgsiu nuo tinklinio, kad yra ar lauksiu su vaikučiu, ar kažkokia tai trauma, tarkim, būtų, ne. Tai visada žinau, kad sugrįšiu. Visgi įsimylėjai, kur pradžiai nelabai norėjai, po to taip pamilai, kad jau atrodo nebepabėgsi. Tai o koks pasiekimas svarbiausias tau? Koks įvertinimas galbūt? Ar tai, ką pasiekėjai ankstesniuose metuose, vat jaunimo grupėse, ar jau suaugusių tarpe? Kas visgi svarbiausia tau kol kas? Taip, tai kaip sakau, tie visi jaunimo medaliai yra labai malonūs ir labai gera prisiminti tuos ir kai visus. Esi pirmoji kažkur, ar ne, pralauži ledus į pasaulio čempionatą. O 2023 sezonas yra nu, išskirtinis turbūt man per tiek karjeros metų, jis man buvo pats geriausias. Kaip sakau, su kiekvienu turnyru mes su Aine kažkokią tai istoriją kūrėm Lietuvos tinklinį. Ir tas džiugina labai, nes tikrai buvo įspūdingų pasiekimų ir iš tikrųjų mes nesitikėjom, kad mes taip galim... Kad taip gerai seksis, ar ne? Kad taip gerai seksis, taip. Ir turbūt nelabai kas tikėjosi, kad parodysim tokį rezultatą Lietuvai ir pačią savo kaip sportininkės. Kiekvieno sportininko karjera yra neatsiejama nuo įvairiausių iššūkių, ar ne? Ir gal pasidalintum, su kokiais sunkumais teko per tą savo ilgą karjerą susidurti ir kaip visgi atrasti jėgų, kad nepasiduotum, vat, jeigu yra sunku, kažkas nesiseka, gal kažkaip netaip dėliojasi. Iš kur? Iš kur tos jėgos, iš kur motyvacija, iš kur ta meilė sugrįžti ir noras? Gal turbūt man labiausiai padeda šiuo metu. Tai turbūt šeimos palaikymas, kas man yra svarbiausia. Daugiau, kas yra aplinkui, tai yra tik tai smulkmenas. Kai yra šeima šalia, kai jie palaiko, kai jie yra 100% šiuo metu įsitraukia į mano tą procesą ir jie sako, eik daryk ir tu, nu,
tu būsi olimpinėse, tu tik eik ir daryk, mes tau leidžiam tą daryti. Nes, nu, nėra lengva tikrai... Svarbiausia yra palaikymas, ar ne? Aš manau, bent jau man asmeniškai taip, šeimos palaikymas, taip. Ir kalbant apie iššūkius, tikrai verta paminėti, jau ir pati užsiminėjai, kad esi dviejų nuostabių vaikučių mama. Sakyk, kaip tau pavyko sėkmingai sugrįžti į sportą, nes gyvenimas keičiasi kardinaliai. 180 laipsnių, turbūt, kur galėdavai skirti visą laiką savo, dabar turi dalinti tarp, net ne tarp savęs ir vyro, bet ir tarp dar dviejų vaikų, kurių režimai turbūt skiriasi ir viskas. Tai ar atradus esi kažkokį stebuklingą galbūt patarimą, vat ir kitom moterim mūsų klausysiom, kaip suderint motinystę ir profesinė veikla tavo atveju profesionalų sportą? Tiesiog aš manau, kad gaunasi, kai tu turi vaikų, gaunasi viskas savaime ir būna turiu ir bemiegių naktų. Aš kartais sakau, aš tai dar auginu du vaikus, bet kas augina 3, 4 ir daugiau, tai galiu lenkti galvą prieš visas mamas, nes tai yra, nu, tikrai nėra lengva tą daryti tai ir bemiegęs naktis, o kai tu nemiegi naktį, turi eiti ryte į treniruotės arba, tarkim, eiti to pačiu į varžybas ir žaisti ir gerai sužaisti. Tai galėtum sakyti, kad tai yra daugiau kažkoks mentalinis, toksai psichologinis nusiteikimas, ar turi kažkokių kitokių, na, nežinau, tarkim, turit kažkokią režimą su vyru susitarę, kad aš vežu vaikus į darželį, tu juos paimi, aš važiuoju į treniruotę, ar yra tai kažkoksai sistemos elementas, ar tai yra tiesiog nusiteikimo reikalas? Aš manau, kad tiesiog yra tas, aišku, tu dėliojasi tą planą, bet manau, viskas yra mūsų galvose. Ir kai tu viską gerai susidėlioji, tai viskas tau gerai ir gaunasi. Dabar pakalbėkime apie atrankos į Paryžiaus olimpinę žaidynę sistemą ir palieskime finansų temą. Ir dažnai matau tave su dabartinė partnerė Aine, skraidant po įvairiausias pasaulio šalis. Na, turnyrai tikrai vyksta ir Rio de Janeiro yra turbūt ir kitose egzotiškose šalise. Ir aš manau, kad visa tai yra neatsiejama nuo finansinių ir kitokių išteklių. Ar... Kai tiek daug keliaujat ir renkatės reitingo taškus olimpinės žaidynėms, yra remėjų nuopilnas, ar turi kažkokios papildomos pagalbos iš šalies? Na, nežinau, federacija, valdžios institucijos ar nežinau, vyro garasi iš tai pagalba. Taip, tai kadangi yra olimpiniai metai, tai mums reikėjo sudalyvauti 12 turnyrų, būtinai 12 ir nemažiau. Tai gavosi taip, kad mūsų tos varžybos labai toli buvo. Ir Kinija, ir Brazilija, ir Meksika, ir labai tolimos kelionės, tai realiai visą tą sezoną. Tik rėmėjų dėka realiai galėjom sau leisti išvažiuoti varžybas. Nes kol neturit pasiekimų, tol valdžios institucijos į jūs kaip ir nežiūrėjo. Taip, tu turbūt kaip sportininkė žinai, ką tai reiškia. Tokia sistema. Tai teko turbūt labai stipriai padirbėti šiuo klausimu. Ir tikrai nebuvo, va taip visi, kad atsivėrė, mes šią tau duosim. Ir reikia atsirado, prašyti taip, taip, ir dirbti. Ir kartais nesupranti, ar man, pavyzdžiui, asmeniškai tu turėti parašytą, ne, ir nežinai, ar čia gerai darai, ar blogai darai, bet nusuprantam, kad mes neturim kito varianto ir mes turim eiti prašyti tos pagalbos. Ir... Tam tikrose sporto šakose sportininkai turi vadybininkus. Jūsų atveju tai nėra populiari praktika. Šiuo metu vadybininkas pas mus yra mano vyras. Jisai absoliučiai atlieka visus darbus. Mes nuėmėm nuo mūsų tą naštą kaip sportininkių, kad mes tik tai sportuotumėm ir visiškai nesuktumėm galvos dėl tų reikalų, tai jisai absoliučiai viską atlieka ir labai sėkmingai. Ir dar vaikus prižiūri. Ir dar vaikus prižiūri. Ar galima sakyti, kad didžiausias tavo ir Ainės 24 metų tikslas yra Paryžiaus olimpinės žaidynės? Taip, taip. Tai kokias dabar artimiausios laukia varžybos iki tol? Tai planas išvykti į stovyklą porai savaičių ir paskui tiesiai iš stovyklos kovo pradžioje vyks Dohoje Elite 16. Čia jau pats rimčiausias turnyras. Tai 16 geriausių pasaulio komandų. Taip, ne? Taip, tai mes šiai dienai esam kvalifikacijoje, dar nepapuolam į mindro lentelę, tai bandysim ten važiuoti ir gerai sudalyvauti. Nes, rinktis taškus olimpiniams žaidynėms. Ir kada mes jau žinosime, ar patenkate į olimpinės žaidynės ar ne? Realiai birželio 9 yra pasibaigs mums paskutinis turnyras ir tada jau galėsim skelbti arba liudna žinias, arba geras, bet labai tikiuosi. Tikėkime, kad bus viskas gerai. Bevaigiant mūsų pokalbį, norėčiau paklausti, tai kokia visgi ta sėkmės formulė siekiant suderinti šeimyninį gyvenimą ir profesionalų sportinį gyvenimą? Jeigu taip atvirai, tai manau, tik šeimos palaikymas, absoliutų šeimos palaikymas ir mentalinis nusiteikimas. Žinoma. Ačiū tau, Monika, už puikų pavyzdį, jog šeima ir sportas yra misija įmanoma. Kalbėjome su viena geriausia Lietuvos paplūdimio tinklininkių, Monika Palikinė. Su jumis buvo čempionų pokalbė ir aš, Airinė Palšytė. Iki kito karto.